Nežinote? Būtinai paskaitykite knygelę Muzikalioji karvė Sofija ir sužinosite, kaipgi jai sekėsi. O gal žinote, kokio instrumento aš klausiausi? Violončelės. Man labai patinka šis instrumentas ir noriu apie jį jums kai ką papasakoti. Styginių instrumentų tarpe yra viena didinga šeima. Ją sudaro smuikai, altai, violončelės ir kontrabosai. Violončelė atsirado vaikai seniai 16 amžiuje, o tai yra beveik prieš 500 metų. Manoma, jog violončelė gimė Italijoje, tačiau kelis šimtmečius ir violončelė ir jos neatskiriamas palydovas, smuikas, buvo liaudės instrumentai. Jais grieždavo klajojantis muzikantai smuklėse, gatvėse, mūgėse, liaudės šventėse. Kompozitoriai laikė gėdą kurti šiems instrumentams muziką. Dvarininkų ir turtingų pirklių salonuose buvo mėgstama muzika parašyta violai be bračio ir violai de gamba, dviems instrumentams truputį panašiems į smuiką ir violončelę. Violončelės garsas pilnas, atviras, skirtas erdvioms patalpoms arba netgi didelėms žmonių pilnoms aikštėms. Violos de gambos garsas matinis, kiek priduslinto tembro. Tais laikais taip ir buvo kalbama. Viola de gamba ir viola de gračio skirtos galantiškam žmogui, o smuikas ir violončelė lieka viešiems pasirodymams, kadangi tai minios instrumentas. Beveik 3 šimtmečius truko kova tarp violos de gamba ir violončelės. Tarp violos de bračio ir smuiko. Ir vis dėlto nugalėjo violončelė ir smuikas. Iš pradžių Italijoje, paskui Prancūzijoje. Galiausiai ir visose kitose šalyse. Štai vaikai, pažiūrėkite. Tai violončelė. Pasakykite, ar ne graži? Man tai labai graži. O žinote, ką ji man labai panaši? Į žmogų. Netikite? Pažiūrėkite, violončelė turi galvą. Ir kaip ir mes turi ausytes. Tik tai ne dvi, o 4. Violončelė turi ilgą gražų kaklą. Gražu. Ir kad būtų patogiau groti, koja. Kaip žmogus negali kalbėti neturėdamas balso stygų, taip ir violončelė turi 4 stygas, o šitomis ausytėmis, vadinamais kuoliukais, muzikantas derina šitas stygas, kad jos darniai tarpusavyje skambėtų. Violončelė grojame strygu. Strygas padeda muzikantui išgauti švelnius garsus. Ar žinote, iš ko padaryti šitie siūlai? Kas tai per siūlai, ar žinote? Niekada neatspėsite. Iš arklio uodegos.
arba karčio. Mes su savo pusbroliais, žinokit, labai mėgstame dainuoti tokią dainelę. Aš jūs pamokysiu, gal jūs jau ir mokate? Bubu, aš jaučiukas, bubu, didžiaragis, bubu, pestakojas, bubu, riestaragis, bubu, kai išlysiu, bubu, subadysiu, bubu, bubu. Dabar aš jums pagrosiu, o jūs padainuokite, gerai? Aš jums pagrosiu senovinį šokį, kuris vadinasi ekosezas.